Žiūrėkit, yra tokius dalykėlis. Vis dėlto lyg jau nebestringa ta šakė. Viskas tvarkoja, bet aš va šitą šakę tai nesu patenkintas tikrai. Bet ką jau padarysi? Reikia pakeisti, kad veiktų amortizatoriai. O va šit ateis ir galinius amortikus pakeičiau. Va čia tai iš vis net susėda šitą va. Iš vis neturi jokios va. Va. Čia tik tepaliukai kažkokiam tai laškuojasi. O šita tai dar truputėlį buvo mirus. Žodžiu, priekinė šakės abios mirė. Galiniai amortizatoriai taipogi mirė. Dėl to, nu, Latvijos kelionė padarė savo. Tokio žvirkelio seniai nesu turėjęs. Ir dar su šito amortizatoriu, tai va čia paleido galiniai amortizatoriai, va šitas va. O šitas vienas galinis amortizatorius tai iš vis, vat, galiu papasakoti, vat, toksai dalykas atsitiko, atsisuko, vadinasi. Gal nebuvau tinkamai priveržęs ar kažką. Na, dabar aš turėjau ten atsarginius tokius amortizatorius, tai aš juos ir dėsiu, jau įdėjau tiksliau. O šitus reikės žiemą ar kada turint laiko paremontuoti. Dar tiesa, artėja Javos technikinė. O kaip žinot, mano Java su lapšiuku. Tai nežinau, kaip čia bus. Lapšiukas nerestoruotas, aš jį turiu, bet jis nerestoruotas. Ai, dar tuo pačiu, sakiau, pasikeisiu amortizatorius, čia susidėsiu viską. Pasikeisiu gumytę šitas, va, nes man negražiai atrodo. Bet kad žiūriu, tvarkyk netvarkė, senas triperis, triperoidų atsiduoda. Va. Buvo nudažyta, dabar jau va, vėl lenda gruntas. Ar čia dažai kažkaip nepasiruošė tinkamai, va, tokiu, va. Ant blėtos irgi ten pasibrūžinimų yra. Va. Tai tipsas tiem, kas nori eksploatuoti seną techniką. Tai, kad ir kokią be gražią jūs padarysit, jie vis tiek apsidaužys ir apsilups. Bet žinokit tokį dalyką, kad kai tu darai seną techniką ir tu ją eksploatuoji ir apsidaužo, jinai, apsidėvi, tai nėra taip gaila ir abydna. Abydna žodis, tai čia toks kažkoks dzūkiškas, gal kažką, nu, žodžiu, nėra tokios širdgėlos didelės, nes tu jį naudoji, bet kaip tu jo jį pasidarysi, nenaudosi, padėjęs po keliom kaldrom laikysi ir ateisi, bus parūdyje kažkurios vietos, tai tada žinokit tikrai gaila ir tik save gali kaltinti, nes, nu, paprasčiausiai nenaudoji ir susidėvėjo. Dar kaip naudoji tą techniką, ar jinai susidėvi, tai taip, jokių problemų. Ir dar, žiūrėkit, tokius tipsus gyvenime. Aš ir ratus persidariau Javos, taipogi viską, dar tų metų gal YouTube nedalyvavau, bet žiūrėkit, ėmiau ascinkuotus. Ir va, cinkas jau pradeda versis tokios rūdytės, va. Aš vis bandau šveisti, bet ką, patepu, va. Sakė, buvo 20 ar 15 eurų skirtumas tarp cinkuotų ir chromuotų. Bet ne dėl to, ne dėl pinigų skirtumo aš ėmiau cinkuotus, bet sakė, tipo chromuoti nuo akmenukų nusidaužo. Bet kad aš tų akmenukų tiek daug nematau, tai dabar gailiuosi, kad ne chromuotus ėmiau, bet dabar jeigu grįžtų laikas atgal, tai būtinai chromuotus imčiau. Nu, kai koleskę darysim, tai gal pirmsim chromuotus. Jei darysim koleskę, dar čia neaišku, nes yra kitokių planų. Gal šitą Javą eis į poilsį, į pensiją. 1961 metai motociklui. Jau kaip ir pensija, ar ne dar? Viskas priklausys nuo manęs ir mano pasirinkimų, bet manau, kad yra galimybė, kad tai jau užtrinau tą polsį javyti po šio sezono. Tai neaišku, ar aš ją dar kažką darysiu, jei ar ne, bet vat, noriu surimantuoti, suvažinėti į dar vieną kelionę ir uždaryti sezoną ir po to žiūrėsim, kaip čia seksis. Tai va. Einam krapštytis toliau. Čia taip jau temsta, vakarėja. Galvoju, renku sparną, čia sudėjau viską ir, nu, kol kas galvoju, kad čia jau viskas taip, nu, nepriekaištingai viskas susideda. Nu, ta prasme, taip net keista. Ir galvojau,
Negi novadėlinės, nu tai šių laikų va, tokios detalės, neturės jokio tokio va, šposo arba bairio, kad netiktų. Nes šiaip tai visą laiką netinka novadėlinės šių laikų. Tai galvoju, oho, reiks pagirti. Nu, netiko ten iš to, kaip padaryti blogai. Viskas. Galvoju, bet tai viskas susidės, tai įjungiu kamerą jum ir papasakoju, nu, kad viskas jėga. Aha, aha. Labas rytas, Giedriu. Kaip jums atrodo? Vienu milimetru nelenda? Taip, būtent taip. Būtent taip. Kodėl Giedrys neima senų štokų, va šitų, pavyzdžiui, ne štokų, bet va šitų, nu, kaip čia vadinasi, stiklinių, nepersikromuoja ir nededa šitai, javai, nes šitos tai tinkamos, jos originalios. A dėl to, kad čia reikia dar pataisyti va šiokius tokius dalykus, bet čia, nu, pataisyčiau, nieko čia tokio, gal dar ir pataisysiu, bet reikalas tas, kad va čia 150 pinigų dviejų šitų detalių nuchromavimas. Tik nuchromavimas, nu, paruošimas viskas, susintimus iš visku, 150 pinigų. Čia šitie du naujos kartos, nu, nauji, 90 eurų. Matematika paprasta? Aha, labai paprasta. Giedrys neturi pinigų. Tai dėl to renkasi pigesnė detalė. Bet kaip ir aš jums esu paminėjęs, skupus moka du kartus. Bet čia ne dėl skupumo, čia kai sakau projektas projektais, čia viskas dar tvarkoj bus. Aš dar šitas jaučiu amortizatorius, tai reiks perdinė. Tai tada dėsiu originalą. Tik žodžiai po to čia kitos temos. Bet tik norėjau pasakyti, kad naujų laikų detalės netinka. Kai remontuoju žmonėm, tai prasme, tvarkau javas, tai sakau geriau dėkitės jūs senų laikų ir dasiveskite, nu, restauruokit transporto priemonę, o ne atnaujinkit. Nes mano nėra restauruota, mano yra tik atnaujinta. Restauracija truputėlį yra kitas apibrėžimas ir Lietuvoje labai mažai kas restauruoja, labai mažai kas restauruoja, o bet skelbimuose, aišku, visas parduoda restauruotas, bet šiaip tai ten nerestauruotas, o vat sukištas su novadėlis, taip kaip aš važinėjau, ar jis ten galvoja, kad važinė, supirko chromus ir tada galvoja, kad jau čia bus labai viskas čiotkai, bet nieko nebūna. Tai va, ką, darbai sustojo? Taip, galvojau, ratą įsidėsiu, bet dar pasižiūrėjau šitą, ar tikrai tink. Ir akurat netink. Oi, tai javukai, javukai. Gal ir paliksim tave čia va taip vakarot, o rytoj laisvadienis, tai kitą dieną nuvarysim ir pasidarysim mes ten tą. Ašelė. Jau vėlyvas vakaras. Šiek netaip įspraudžiau tą rato varžtą. Tačiau čia pasirodo netoks riegis buvo. Aš norėjau originalą įdėti varžtelį su liraidė, nepasižiūrėjau. Ir sriegį jau pagadinau to originalus varžtelio. Nu, žodžiu. Novadėlis visą laiką liks novadėlis, restauracija, motociklas bus restauruojamas, motociklas jis daug brangesnis, daug didesnis išlaidos, daug didesnis remonto, kaštai viskas, tai va. Šiandien užteks, jau ir aš pavargau, tai rytoj lieka gumos pasikeisimas šitas, nes matot, praėjo 2 metai ir suskirdo. Kažkas nepadaryta iki galo. Tai va turim komplektėlį gumų. Taipogi turiu naujas gumas. Kaip tik gavau 3-5-4. Ai, nu čia gazo rankina. Bet skirtumo nėra. Tai va, tai turiu va šitas naujas gumas. Tik tai esi nežinau. Mano vairas tai 3-60 javas, o čia visa java 3-5-4. Tai gali būti taip, kad ne tik šitą rankinėlį. Kuo jo skiriasi, šiaip tai, man atrodo, diametras skiriasi 1 milimetru. Ir va čia yra reguliuojami tokios ausytės. Tai va, tu ir skiriasi 3-5-4 nuo 3-60 javos vairo. Tai va, tokio susidėsim.
pasitemsim grandinėlę. Ar gal pasikeisti. Nu, žiūrėsim rytoj laisvą, tai žiūrėsiu, ką aš daraisiu. Ir... viskas. Lėksim. Tai čia easy 700 km pirmin atgal į Šventąją. Ten vyks renginys Biker Beach Fest. Aš jau jame dalyvavęs. Tai noriu dar kartą sudalyvauti. Toj kolonoj įspūdingoj. Tai jeigu kas būsit savaitgalį šeštanį nuo Šventoji Palanga toj kolonoj, tai pamojuokit man. Giedrys lėks su Javuksu. Išvarau penktadienį. Ne, išvažiuoju šeštadienį anksti ryte ir grįžtu sekmadienį. Tai bus kaip ir mano senovinės technikos garažo su Java sezono uždarimas tas renginys. Tai va, tai tiek. Ir ką, ryt susidedu rankinas. Tai ryt gal ir užbaigsim blogelį, ne? Kai bus sudėta rankinos. Ir susimatysim renginį. Video bus būtinai iš renginio, kaip man sekėsi, kaip aš dariau, nes man renginiai, tai ta prasme žiūrėti savo renginius, ta prasme kokius aš dalyvau renginius arba kokias aš dariau kelionės, žiūrėti ta prasme vlogelį, nu, vau, įspūdingai faina, dėl tos priežasties, kad, nu, prisimeni tą visą emociją. Jums tai nežinau, gal sakyt, ir su technika patinka, ir su gyvūnais patinka, ir kelionės patinka. Tai vat, aišku, kiekvieną dieną keliauti ir pastoviai negalėčiau, man patinka ir gyvūnai, ir technika, bet kažkaip norėtųsi dar pakeliauti, nes sakau, tas keliavimas tai tokia suteikia kaip tau tokį gyvenimą. Nes aš tokias kelionės renkuosi, tokias kaip išbandymo kelionės, ar tikrai aš sugebėsiu, ar aš tikrai darysiu ir aš tikrai, wow, tai tas pats iš Tajavo buvo tokis, kaip sakau, crazy projektas, ar aš sugebėsiu pasidaryti motociklą ir aš sugebėsiu su juo keliauti. Ir važinėti, sakė, ne, su jau nevažiuosiu. Nu, aš važiuoju, tai va. Gerą rytą. Einam į garažiuką. Pažiūrėsim, ar Java susitvarkė pati. Ne, nieko nesusitvarkė. Kai buvo, tai per yra. Tai ką mes čia dabar darysime jai. Bandysime pakeisti, kaip ir minėjau, vakar. Tai pasikartosiu ir šiandien. Vairiuk. Aha, čia visokie niuansai. Skydis. Jungimai. Aha, reikės iš šitas atsisukyti. Nu, kad pakeisti vieną, čia nemažai reikalų bus. Bet, manau, įgyvendinama. Manau, kad įgyvendinama. Įgyvendysim šitą projekčiuką. Manau, kad įgyvendinsim. Gerai. Bandom sukytis, bandom ardyti. Ir bandysime testuoti, ar amortizatoriai vis dėlto veikia. Ar velto aš čia dariau nesąmonės ir gaišau laiką. Kaip sakot, gumyčių pakeitimas daug laiko užima ar ne va šitų? Mano manimu, ne. Bet iš tikrųjų, tai žiūrėkit, kiek laiko užimi. Dar neužimė, dar tik užims. Reikia visus trosus įsimti, o kad trosus įsimti, čia reikalų, ohoho. Nenorėjau šitų gumyčių pjaustyti, nes va tai pjaustysi šitas gumytės, tai gal bus ir viskas greičiau, bet norint pranerti, tai reikia visus trosus įsijimti. Dar va šitas laidynas maišo, tai gerai žiūri, šitas atsijungia. Šitas užlietuotas Giedriaus, šitas atsijungia. Nu, žodžiu, kažkaip kažką sumastysim. Toliau kas. Laiko prasme, valandą laiko. Sproksta. Jeigu va taip svetimam daryti, aš nežinau,
sakytų, gal tu atsipeikė, kodėl už va tokių dviejų gumyčių pakeitimą ten būtų didelė pinigų suma, bet nu, žiūrėkit, kiek darbo, kiek reikalų, kiek visko. Gerai, krapštumės toliau, norisi sudėti bent šiandien ir pramėginti javą. Dar turiu keletą trosų, tai gal reikės naujais pakeisti tais trosis, bet čia laikas parodys. Šitos senos gumelės va jau tokios sukietėja. Tokios, oho, akmeninės. Tai jos nenusėmi, nupjoju. O va šitos tai dabar naujos tokios minkštos. Gal ir laikės, gal ir čia žinu. Bandom vis tiek dar pasišildyti, įmerksim. Pašils, pasiplės truputėlį gumą, bus elastinga. Ir bandysime uždėti. Verda vandenėlis, verda vyručiai. Apa, nulis. Elektrą išmušam. Matosi čia kas nors ar nesimato? Matosi viskas, vyra jūs. Nustabus. Ūku, karšta. Įdedam gumą. Norit ir jūs pasižiūrėt, kaip čia viskas vyksta. Va, verdam gumą. Jis suminkštės nuo karščio. Ir bandysim užmaukšlinti. Stovėkit, stovėkit vyrai. Vyrai, stovėkit. Karštutį. Karšta gumytė. Būk gerai, neplišk. Bus viskas čiotka. Yes. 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 Neplyšo vieną. Va, gumytė viena uždėta, tą pačią procedūrą darom su kita guma, irgi paverdam, karštas vanduo labai gerai suminkština gumą. Net ir, vat, pavyzdžiui, vairo guma, kur labai užskretus kieta, irgi, kad nereiktų nupjauti, aišku, reikia ilgiau palaikyti, ne taip kaip nauja. Ir jokių problemų. Net ir šita gal būtų nusijėmus, pakaitinus. Bet niekas jos neėmė, niekas jos nekaitino. Gerai. Opa. Va. Tiek darbo dėl naujų gumyčių. Ar verta? Jei sakysit, kad neverta, tai reiškia, neverta ir gyventi, nes vis tiek mirsi. Kągi, viena bėda, ne bėda. Nutrūko trosas gazo. Tai čia dar nieko. Bet aš nežinau, kodėl pliaukšt nutrūko ir vat nulūžo tokis va šliaužiklis. O čia troselio galas. Ojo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 j
Kaip čia jums pasakius, turiu, bet ten panonės, aš jį kažkada norėjau dėti.
Bet taip ir neįdėjau. Galima pasižiūrėti, ką mes turime iš tų detalyčių. Javos, kažin ko neturim. Man atrodo, turim zapasinę rankiną. Va. Aš jos nepardaviau. Nežinau, ar čia ji gera bus mano projektui, ar ne. Bet šį liaužiklį mes turim. Dabar tik reikia pasiieškoti roselio. O roselio jaučiu, aš ir neturėsiu. Na kągi. Svarbu, šliaužiklį radom. Bandysim įdėti. Nepasiduoda javo remontams. Nepasiduoda, bičiuliai. Kadangi aš kai visada prisidarau reikalų, tai aš juos spręsiu tokiu būdu. Va, pragrėžiau tą originalų trosiuko kontrinimą. Čia dar pusikaitinsiu lituoklį, įdėsiu į sieros rūgštį, nuriebalinsiu, užmėsiu va čia cino daugiau. Va tai matosi. Ir tada šitą įkaitysiu su replytėm ir va taip paliksiu. Cinas apsilydys ir dar paspausiu truputėlį. Tai bus kaip, wow, 100%. Vat, ir paliksiu ne va taip, va, kai buvo, bet va taip. Truputėlį patrumpysiu, va. Nes mano karburatorius truputėlį kitoks, tai vat jam reikėjo net, kaip šiam papasakos, prailginimo ilgesnio, kad būtų. Kad nurodysim. Va. Tai nereik šito prailginimo. Sutrumpysim trosiuką. Va. Nenoriu aš. Tu prasme, turėčiau kitą trosą, tai šį pakeiščiau. Ir čia nežaiščiau, bet kadangi aš jo neturiu, kaip tyčia sankabos turiu. Jo, sankabos trosą turiu, gazo trosą turiu, bet nežinau, šarvo neturiu, kažkas nutikė, ar kaip ten buvo, nesupratau, ar ten dviračio tik nusipirkęs, kad jeigu kada reiktų pasidaryti, taip. Tai va, tokiu principu neturiu aš to troso, reikės nuvaryti, nusipirkti stabdžių trosą papildomą, bet priekinių, galinių ne, nes galinių stabdžius truputėlį kitaip madinsiu, tai nereikia man troso. Sankabos turiu, viskas tvarkoj. Tada spidometro troso, nes jis man kažkoks jau toks, nežinau, kažkoks toks, nu, neįprastai mandras. Kad reiktų gal irgi pakeisti. Tai gerai, kaitinamės lituoklį ir bandysim užlituoti. Gal reikėjo geriau nekeistų rankinų, ne? Mažiau būtų buvę problemų. Sakyčiau, kad neblogai pavyko, ne? Užsilitavo. Bombiškai. Geriau nei originalas bus. Šitą va nupjausim gabaliuką. Ir bus ledas. Su trosais baigta. Pim. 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 Brum, brum. Va, per šitas gumas dar apsaugot.
Tai truputėlį dar zatešką sudėjau. Gal tie trosai taip netems, nes jie tie trosai temdavo. Tai ir išplėšydavo, ir suažėdavo tą gumelę tokia. Dar ką, ai, visus trosus tuo pačiu persitepiau su tepalu, va. Antroselio pripyliau tepalo ir suvilgiau. Va, net reikia ir šitą trosą, va, paimti. Va, taip, va, paimu. Va, patepu. Čia yra... spidometro atroselis. Ir va, taip, va, tik aišku, visą įsitraukiu. Ir va, jis tada geriau ir sukasi. Ir viską. Žmonės sako, kiek su javą nuvažiavau, sakau, nulėkiau apie 20 tūkstančių bus. Sako, ta prasme, tai kad spidometras rodo, va, 4928. Tai šitas spidometras pernai metais pirktas, naujas, uždėtas. Pernai, man atrodo, jo, pernai. Nupirkau. Tai va tiek va. O senasis mano spidometrėlis, kuris buvo atsisakęs veikti ir nebesisuko kilometrai, tai yra va šičia. Va. Aš jį radau. Tai čia 14 tūkstančių. 900, beveik 15 tūkstančių. Tačiau jis nebuvo nuo nulio pradėtas, jis buvo gal kokie 4-5 tūkstančiai. Tai žiūrėkit, reiškia 10 tūkstančių, čia 4 tūkstančiai, 14 tūkstančių ir dar su kitu spidometru buvo apie 2 tūkstančių, kaip tik susidėjau javą, buvo dar toksai kitoks spidometras, pailgas. Tai irgi įvanojau kažkur apie 5 tūkstančius kilometrų. Nes šitą javą, tai šią pasidariau, ji dar nebuvo tokia graži. Aš jam parodysiu, kokia jinai buvo, tai faktiškai nieko ten nebuvo. Aš visą ją atsikėliau ir prieš 6 metus pirmą kartą aš užkūriau šitą jos variklį. Ir nuo to laiko skaičiuoju kilometražą. Tai aišku, kartos buvo baisios, chromai baisūs, vis kas metai kažką naujo nupirku, įdedu, kažką perchromuoju, kažką sutvarkau. Ir taip po truputėlį aš va ją ir eksploatuoju. Kodėl sena technika? Naujos neįpirkau. Kažkaip buvo kosmosas, kažką naujo, kažką gero nupirkt. O norėjosi, tu prasme, ir pasikrapštyti garaže. Tai čia toksai kaip pomėgis, kai neturi ką veikti, tai paėmi ir restoruojasi, remontuojasi. Tai vat, tokiu principu ir gimė ją, va čia pas mane. Tai gerai, uždedam kaukulę, bandom uždėti vėl stiklą ir žiūrėsim, gal kažkur pritaikysim gaupraškės laikiklį. Kad, kaip sakė šitie hebrantai, kad filmuok, vat, kaip tu važiuoji. Vat vavonės, nu, ne tokiu principu. Tai pabandysim įsidėti laikiklį, gal kas įgausis. Ir gal ir pafilmuosim, kaip ir aš važiuoju su javą, ne tik kaip vlogus darau, tai tokiu, sako, vaizdeliu įdėk. Tai vat. Gerai, darbuojamės. Gėda kamer papasakot, bet blemba, apie valandą laiko žaidžiau su šitam gumelėm. Tai rankinos pakrite. Tai nepakritė rankinos, tai įsitempus guma, tai trosas, tai tas, bet jau, kaip sakau, gal kad įtaikiau. Pasirodo, rankinos turi būti tam tikroji padėti, ne taip kaip aš anksčiau vairuodavau, nes tada įsitempia gaunasi gumos ir trosai neleidžiu. Tai va, tai dabar suleidau gumas, nu, aš manau, kad idealiau neina suleisti. O šičia truputėlį šitą pusę per mažai, šitą per daug, bet kad jau, jei tą paleidė, tai tą atsipalaiduoja. Žodžiu, paklaidų čia negalėjo būti. Tai va, vos ne vos susitvarkiau. Beveik valandą laiko. Nu, tikrai sarmata, ką pasakyti, ne? Valandą laiko prasiknesai gydryjį su tokia va smulkmena. Čia gumas priderint. Viso tai, kaip užsiemiau su šitom trosais ir va šitom gumom pakeitimu ir va šitų gumų pakeitimu. Aišku, dar ir trosas nutrūko. Tai kiek čia valandų? 1, 2, 3.
4 valandas nuo pilno surinkimo. Tai... Bet padariau taip, kaip priklauso, o ne taip, kad šudarankiškai. Bet taip, kaip reikia ir kaip aš įsivaizduoju. Tai va. Ar viskas? Jo. Bet šitą javą tyčiojas iš manęs. Kad čia va gražiai sueitų, aš viską padariau, čia trosą pervedžiau, kad jis nekieptų žodžių. Ir jis buvo pervestas per vieną pusę. Aš po to pervedžiau per kitą pusę. Ir pasižiūrėkit. Taip, netyčiuosi. Vėl reikia viską nuardyt. Ardam. Kągi padarysi. Per durną galvą. Į kojom nepakajus. Ir čia vis tiek užsidėjo kaukolį. Čia pasistūmė kažkas. Tai ir vis tiek vat, plyšiukas gaunasi. O čia matomai deformuota šitą patinę kaukolį. Bet jinai kai nudažyta, tai čia. Ir va šitas pasistūmė niekaip neleidžia jos dasistumti iki šičia. Žodžiu, kad ir ką bedaryta. Triperis liks triperiu. Nu jo, kai perveriu trosą, kad jo užtektų. Tai gaidys su gumom gaunasi, niekaip neina sužaisti. Niekaip. O čia kaukolė, čia aišku kažkas buvo darytas senais laikais. Ir ką, tu dabar jau čia dabar neusižiūrėta kažkur tai. Nes vat per čia trosą, kai kišinosim nesimato, tai trosą užtenka. Kai perkiši per kitą pusę, tada guma labai gražiai sueina. Tačiau traso trūksta. Nu, X. Čia taip visą laiką. Nori kaip geriau, bet bus kaip visada. Tai čia... Čia visur, ta prasme, su viskuo, su YouTube'u, pavyzdžiui, ten nori filmuot kažką, nori kaip geriau, tai gausis kaip visada, arba ten atiduodi širdį, tai nieks nežiūri, ten žodžiu, kontribį padarai turinį, tai pabėga visi iš kontribį, žodžiu, ten, kaip aš sakau. Pip tas gyvenimas yra. Nu, juokinga. Ta prasme, būtų juokinga, jei nebūtų per graudu. 5 valandos. Prie su pip triperiu. 5 valandas. Ir su knistų gumų rezultatas nepasiektas. Ta prasme, tai trosas trumpas. Tai tas trumpas. Tai žodžiu. Gerai, įkvėpk, iškvėpk ir dar kartą ardam, 10 kartą kažkur ir net nežinau. Žodžiu, paskutinį kartą išardau, kaip bus, tai bus, nesusidės, susigarankštinę gumos bus susigarankštinę, viskas, paskutinis kartas, sudedu, surenku, pasitempiu grandinę ir varau išbandyti. Amortiku, o su amortikais, tai čia jai taip va viskas sekasi su gumom, tai jaučiu su amortikais, išvažiuosiu ant žvirkelio ar galiu nusišauti. Tai va. Ir iš karto važiuosiu ant žvirkelio, iš karto. Kaip pavalgiau, netoks ir piktas, ant javukis. Netobula, bet čia reiktų kaukulę perdaryti. Žodžiu. Bet čia reiktų perdažyti, reiktų perklausyti laikiklius, nes čia va reikia žodžių. Gerai.
Ką reikia išbandyti, kaip važiuoja, kaip amortizatoriai. Truputėlį pasivažinėsiu aš su jaja. Pažiūrėsiu, kaip dirba viskas. Ir bandysim susidėti daiktus ir keliauti į renginuką. Lekiam. Kaip pralėksiu, papasakosiu, kaip sekėsi, kaip viską. Prasikošiau. Žinokit, keistas jausmas. Kieta labai. Dunksėjimas vis dar liko, bet aš supratau, kodėl jis lieka, va. Šitos kalas, spyruoklės, biškį per duobės. Tai va toks ir gaunasi garsas. Taip stanžiai vaikšto. Per didelės duobės taip prijaučia. Net taip keista važiuot. Net tokia, nu, žinot, kaip visą laiką važiavau su be amortizatoriu, arba jie ten būdavo gatavi. Tai taip viskas ten lapatodavo. Dabar tokia, kaip čia jums pasakius, standi. Net per standi atrodo. Motociklas tas, su kuriuo tu važinėjai, buvo toks plaukiojantis, o dabar toks standus. Arba priprasim, arba reikės ardyti kažką. Arba kai vienas draugas sakė, išpili tepalus, palieki sausai, tik kad sutepi ir nesuki galvos. Nei bėgs, nei veiks, tik supsis. Tai va tokis galimas irgi variantas ir remontas. Gerai, vyročiai. Jau per ilgai čia šitas video užsitęsė ir viskas. Remontai remontais. Užtenka. Susitiksim šeštadienį. Šventoji Palanga. Tikiuosi su šitu motociklu. Jei ne, tai su kažkuo kitu. Kažką sugalvosiu. Ir kaip visą laiką, ačiū, kad prisidedi prie Contribee. Tai man padeda plėsti mano kanalą, siekti savų tikslų ir tobulėti. Ačiū, kad žiūri. Ačiū, kad uždedi laiką. Mano visus kitus reikalus gali sekti TikTok'e Giedrys arba Instagram'oj Giedrys. Aš ten įmetu tokių truputėlį vaizdelių. Ir kaip visą laiką. Ate.